Klausykit, aš jums sakiau, kad bet kuri šitų komanda išėjus jau ji šitą sezoną kažką pasiekė. Labai malonu, kad ta komanda Prienai. Šiandien tikrai, nežinau, nenoriu, taip sakant, peikti žmonių, kurie nesužaidė ar kažką, visi kažkiek išėjęs, vis tiek padeda gynyboj, bet mes po dviejų kėlinių turėjom 70% tritaškius. Nu, matyt, kokius įmetėm, nu, prieš tokią komandą yra labai sunku žaisti, viską susimėti, viską, tai kitą kartą gali iš tų 10-2 įmes, kai būdavo pas mumi pradžioje. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi, bet iš kitos pusės šiandien gavosi, žinot, tokios rungtynės, nu, kaip jums pasakyti, tokios gal sakytų, kad daugiau puolimo, bet mes vis tiek praleidom tik 75 taškus. Suprantate? 31, aišku, žaist Pasvalį su Pasvaliu visą laiką sunku visiems. Viskau, aš jau nežinau, nu ką, važiuojam į Kauną. Kaip sakoma, gera pradžia pusė darbo, kiek turėjo įtakos tas 10-0 startas, nes praktiškai visų rungtynių metu pavyko išlaikyti. Jo, tokiuose rungtynėse yra labai svarbu. Bet mes turėjom labai tokią liūdną patirtį praeitas rungtynės, kai mes čia žaidėm Pasvalį, turėjom 50-36-14 taškų persvarą ir tada trečią kėlinį mes paleidom. Tai va dabar šitą trečią kėlinį mes matėt, kažkiek tai buvo jau jie lyg tai perėmė, pataikėm, perėmėm tą kamuolį tokį, nu, vienu žodžiu, labai labai pasisekė. Kiek įtakos turėjo tai, kad pavyko lyg ir su Deriku Lausu sutvarkyti šiandien, neprimėtė? Aš manau, labai, bet labai keista, Derikas visą laiką, mes pirmas pusės ir Prienuose žaidėm ir čia užsidarom ir jis paskui į galą pradeda, taip žinot, ant save kažkaip, nežinau, kaip jie čia tarėsi kažką, bet visumoje gynyboje tikrai neblogai buvo. Darim tokias durnas klaidas, kaip aš vyram, bet klausykit, o dabar ką jūs norite, Dėlnikaitė žaidė 37, Kulvietis 36, Lipkevičius 36, Ivanauskas tas pas 28. Na, nu, aišku, norėtųsi iš tų žmonių, iš Minio, to iš Domo, iš Ivanausko, nu, Klimavičius šiandien, nu, kiek galėjo, aš manau, jis padėjo. Stiek jis da jam sunku, tai esmė yra tokia, pažiūrėkit, mes devyniesi. Aš sakau, nežinau, nesivaizduoju, Panevėžyje plaušėm dabar čia. Tikrai labai sunku, bet aš manau, čia vyrai tikrai svarbiausia, kad kaunasi gynyboje. Labai kaunasi gynyboje. Ar savaitgalį dar turėsit kažką, kažkas atsigaus, Linkevičius? Neturėsim. Su Žalgiriu ruošiame žaisti. Kalbant apie Dėlininkaitį, šiandien turbūt parodė, kad tokių rungtynių patirties turi daug, ar ne? Ne, nu tai jis ir yra, jis ir turėjo tikrai pasiūlymų, turėjo, va, matau, 25 taškai šiandien, tas 9-5 tritaškai, jis mums yra auksinis žmogus. Kaip be būtų, sakau, nenoriu peikti, bet mes realiai dabar kaip gaila žaidžiam be pirmo numerio. Ir jam visas tas yra, jeigu pas mami dabar atsirastų pirmas numeris metantis, tai nežinau, kažkiek pusę derinių reikėtų pakeisti. Nes visą laiką derina man jo kažkiek, jį prižiūri, jis numeta, bet sakau, 37 minutės įžaist, žmogus vis dėlto ne 25 metai. Bet šiandien atlaikė, tai buvo ir tų klaidelių, matėt iš veiksmų, matėsi, kad jau jis pavargęs, kaip priiminėjo kažkokius netokius sprendimus kartais. Bet sakau, pergalė yra pergalė, nu tai ką. Sako, ruošiatės žaisti su Žalgiriu, Neptūną nurašot? Aš manau, nu, būkim, kaip sako, biedni, bet teisingi. Neptūnas dabar nukraujavęs yra. Ir nebent Žalgiris gali paimti ir jų, kaip sakant, neįverti. Bet aš manau, labai sunku Žalgiriui. Šitą Neptūną. Neįsivaizduoju, kas turi atsitikti, kad jie, turėdami ten irgi gal 7 žaidėjus, Kaune, nugalėtų, nežinau. Kokios jūsų ambicijos finalo ketvirtį? Tai, bus dar viena Panevėžio istorija? Reikia, jo, daryti reikia dabar labai gerai išeinant Žalgirio, o paskui po Žalgirio žiūrėsim, ar ten liktai apylygiai žaidžia, tai kas ten išeis iš tos poros. Tai, gal reikia pakartoti, bet tai čia būtų LKL organizatoriams būtų blogai. Nors, aišku, neturime tokių žmonių ir aš manau, nežinau, kaip mes žaisim tas pirmas rungtynės, manau, su Žalgiriu žaisim, bet mes dar pirmadienį išvažiuojam į tą patį Pernu žaisti. Bus sunku, 9 žmonės, nu gal tuo žmonės kažkaip, kurie šalia buvo, nu, sakau, lyg tai ir duodim mes vis kažką tokį, nežinau, bijau, kad aš reikiu gal, bet ten visur reikia. Tai jeigu matysit, kad varžovas bėga šeštadienį, galbūt? Aš manau, manau. O aš manau, ir jie, žinot, turės apsižaisti prieš tas finalinės rungtynės. Mažai, nu, būkim, sakau,
mažai tų šansų, bandysim kažką truputį pažaisti viską, bet mums labai mažai šansų, nes mes nei rotacijos neturim nieko ir prieš tokią komandą tai bus labai, nebent kaip šiandien pataikytum taip.